Tai ką čia reikia padaryti, Mo? Ką tu norėjai, kad šaltienos išvirčiau? Tai virsim šaltieną. Taip, Romai, užsimirksim kojytės. Tai jau labai storai ilgai virs. Gerai, kad ne ilgai virs. Va, kojytės. Perkos. Gabaliukas. Ausį. Pamirksim, kad nutrauktų tą visą kraują. Nu ir kalbu kiekvienas durta. Tai čia pusę valandos palaikysim ir bus gerai. Nusišnekėk. Kokias 8 valandas. Jėzau, tu Jėzau. Paleisk ant gazo, Mo. Šaltai daryti. Ką čia dabar filmuoji? Manęs narkotikinių podai neš. Tai kas filmuos, tu? Šokme, baig gerai. Hello, Mo. Hello, hello. Na, tai ką čia darysim dabar? Nu dabar šaltiena Romutė viskas nuplauta, paruošta, numirkyta, įdėsim ir podą ir statysim virti. Ausį apačiai dėsim, čia kojas. Čia bus Helovyno serija, Mo. Helovynas, paskui Helovynas. Va, viskas. Jung plytą ir... Reikia užpilti tiek vandens, kad apsemtų, nes kai verda, išgaruoja vanduo. Ir nuverda. Ką dabar darysim? Uždengsim ir lauksim, kol užvirs. Jeigu bus putų, arba dar nuplausim tada kartą, jeigu jos putos tos ir... Viskas. Tai sakyk kažką, Mo. Nu tai nugrabyt putas reikės, Romutė, va, pažiūrėsim. Va, visai nieko, žiūrėk. Pajung biškį stipriau, tegu verda ir kokį 10 minučių pavis, paskui... Kas dabar? Nu, ištrauksim ir nuplausim, tą sultinį išpilsim, Romai, lauk. Ką čia dabar darai? Nieko išplaunu ir va, viskas. Ir atgal į podą. Jeigu stipriau, tegu šyla viskas verda. Užvirs dabar kokias 3 valandas mažiausiai virs. Taip. Tai ką čia sudėjai, pasakyk? Nu tai ką, morkos, svogūnai, pipirai, lauro lapeliai, druska, visi prieskoniai. Matai, kaip palengva verda šaltiena, taip ir reikia virt palengva, Romutė. Biškai gal pridengsiu, nes jinai gal iš šios greičiau, bet čia virs jinai. Virs. Narstosi kauliukai. Na, Romai, kad neišvirė, reikia išjungti jau. Eisim pavalgysim, paskui eisim darinėti. Gerai. Išjung. Užtingiu tegu stovi. Einam daryti šaltieną, gana čia tau. Na, pažiūrėk, koks vandenėlis skaidrus, kur virė. Dėk ten tą dantį, gana jau čia. Tai ką čia dabar reikia padaryti, Mo? Nu, ką, išgrėbti mėsą, nukaudyt nuo kaulų, supjauti smulkiai. Ką padaryti reikia. Pamatysi, ką reikia padaryti. Nuiminėjau kaulus. Išimu kauliukus iš mėsytės, va, bus geriausiai. Visas blūdas mėsos. Bet ir kaulų daug. A, jau čia pažiūrėk. Mėsos mums ir daugiau bus kaip kaulų. Ne, nu tai daugiau, bet vis tiek. Nešam brunsen dujinės. Gerai. Jung. Užvirsim, ojas, koksai sunkus podas. Reikia mums iš karto įpilti vandenį, nes čia bus tikrai mažai. Nebus panašiai šaltiena visiškai. Dėsim šaukštelį, jeigu reikės dar dėsim.
Skonio receptorių turit visi burnoj. Kitas visai mėgsta be druskos valgyti. O kitam patinka jūros vandenį gerti. Taip. Nu va, nužiūrė biškį pavirė, subelsim pipirus. Česnako 6 skiltelės. Ir. Dabar čia yra ir džiovinti salierų lapai ir gelsvės lapeliai. Viskas. Va, pamaišysim, pažiūrėsim druskos, jei bus tvarka. Ir išpiliosim į indelius. Skonio receptorius. Turi druskos jaustis. O jeigu nesijaus, tai bus nesūri. Biškį reikia įmesti, kad mane neščiau. Tokia atšals, jinai pasikeičia tas skonis vėl. Čiučiu dar dadėti. Patį dabar bus tikrai. Turi jaustis druska. Kai atšala visai kitaip pasidaro. Baigėsi darbas. Taip. Supiliuoti į reikiamus indus, kokius turit. Ir atšaldyti, šaltai padėti. Nu tai belami kokį indą. Ir kad skysčio būtų, ir kad tirščių. Taip, taip. Gerai, viskas. Va. Taip visą išpiliosim į indus ir bus tvarkyta ta šaltiena, va, prašau. Lauksim, kol atšals. Padėsim šaltai per naktį atšals, va. Taip reikia daryti, ne, ma? Taip. Grįžt. Va, žiūrėk. Tu savo. Tikrai padėjau, Romai. Nesvarbu, bet vis tiek kaip žiauru. Nu, gražiai padarei. Taip. Stengiausi. Tadam. Su kuo čia valgysime? Su krienais? Nenori? Tai jau idėjai. Man tai skanu su krienais. Valgyk, valgyk. Valgyt leidi? Krienai per stiprus. Jo? Man skanai rūpi. O kaip šaltiena? Nuskani šaltieną, prašom ragauti. Gerai. Šaltiena išėjo puikiai ir skani. Tiesa, galima įpilti ir šiek tiek daugiau vandens, jeigu norite daugiau drebučių, bet man patinka ir tokia. Dar vienas dalykas, jeigu galvojat, kaip mo pavyko taip gražiai išdėlioti papuošimus, tai iš pradžių išpylė ploną sluoksnį šaltienos skysčio, sudėliojo papuošimus, sluoksnį sustingdė ir tuomet užpylė ant viršaus šiek tiek pravėsusios šaltienos. Tokia paslaptis. Tai čia man padėsi su visą gabalą suvalgyti? Tai ir suvalgysi. Nu, žinai, per kelias dienas suvalgysim. Per šiandien. Ačiū, kad pagaminai. Buvo skanu. Gerai, tai valgyti, prašom. Vai čia, ką man gali žiūrėti. Gali žiūrovom kažką perduot. Bandykite įsivirti šaltienos. Na gerai, tai aš tai taip pasakysiu. Va, išklausėm jūsų rekomendacijos, va padarėm šaltieną. Tai gali daugiau parašyti rekomendacijų, galbūt kada nors ir vykdysim. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito karto. Iki. Iki. O angliškai kaip atsisveikinti? Goodbye. Goodbye. Jei patiko video, paspauskit like, pasidalinkite su draugais, neužmirškite prenumeruoti kanalą. Taip pat galite paspausti varpelį, tuomet gausite pranešimus apie visus mūsų įkeltus naujus įrašus. Taip pat norėtume jūsų paprašyti apsvarstyti galimybę mus paremti aprašyme esančiais būdais. Mes skiriame vis daugiau laiko naujiems įrašams sukurti, todėl būtų smagu, jei užsidirbtume bent produktams naujiems video sukurti. Pagalvokite, jei vienas iš 100 mūsų prenumeratorių nutartų mus paremti 1 euru, surinktume daugiau negu 10 eurų. O tokios sumos užtektų vienam receptui nupirkti produktų, todėl būtume labai dėkingi už bet kokią paramą. Ačiū ir iki kito karto. Iki.
gali dar pasakyti thanks for watching. Sakyk, ne. Nemoku.